Sveiki, sveikučiai, su jumis ir vėl Nikolė ir Nijolė. Pats geriausias kontentas internete. O pradėti norime nuo kreipimosi tas, kurios pirko mūsų reklamuotas draugystės apyrankės. Daug kas skundėsi, kad apyrankės subadė rankas iki kraujų ten. Tai čia taip šiaip ir turėjo būti. Taip, nes dabar būsit ne tik kad paprastos draugės, bet kraujo sesės. Bet žinokit, šiaip dėl viso ko gamintojas rekomenduoja apsilankyti pas daktarą ir ten nu, būtų gerai, jeigu pasiskiepytumėt nuo tos stabligės. Ne, tai stabligė. Nu gal. Tai taip ir padarykit. O šiandien mūsų išėjimo į eterį tema – gimtadienį. Visi esame jų turėję. Vieną. O dabar šiaip rimtai. Pakalbėkime apie tai, kaip reikia švęsti gimtadienius ir kaip reikia jų nesugadinti. Bet svarbiausia taisyklė. Gimtadienis turi džiuginti. Tai va štai, kodėl gimtadienį yra švenčiami iki 2:00. Po to daroma pertrauka ir vėl pradeda švęsti. Nuo 50 ar 5 kokių ir taip toliau ten. Atsiminkit skaičius. Iki 2:00 ir tada tik tai nuo 50. O per vidurį nešvenčiam. Nes ten per vidurį, ko žinokit, yra tokie skaičiai, kurie tikrai nedžiugina ir iš vis negali džiuginti. Taip, o nuo 50 irgi yra viena taisyklė, kad švenčiam jų nebe gimtadienius, o jubiliejus. O ten kažkaip kas 5 metus. Ir tada tik tai nuo 90 ir vėl galima švęsti gimtadienis kasmet. Nes tada jau kiekvienas naujas gimtadienis yra gyvenimo pasiekimas tiesioginė ir to žodžio prasme. Iki 2:08 gimtadienio viskas visiems aišku. Džiugina viskas. Dėmesys, ten dovanykės, komplimentai, vakaruškos. Nuo 50 džiugina giminės ir dar tos dvi draugės, kurios per gimtadienių pauzę kažkaip iki šiol liko šalia. Ir dovanas ten, kurios lengvina buitį arba malšino sąnarių skausmą. Bet dabar pakalbėkime apie tą tarpą tarp 2:08 ir tam. Čia yra ne taip ir mažai. 2 metai gyvenimo, 2 gimtadieniai. Nu, mes nesakome, kad reikia pamiršti, kad jūsų gimtadienis. Tik sakome, kad nereikia jo švęsti taip, kaip iki 28 ar nuo 50. Tame tarpe yra gimtadienis jūsų tokia grinai asmeninė šventė. Susikurkit, pavyzdžiui, tokį mažą romantišką ritualą. Nu, pavyzdžiui, susakykite kavinėje kavos su likeriu. Arba suvalgykite per pietus kokį pyragiuką su likeriu. Taip, o prieš miegą išgerkit taurelę su likeriu. Nu, čia aišku, nebūtinai, bet tokius gimtadienius šiaip lengviausiai yra ištverti su likeriuku. Taip, ir nelaukit, kad kažkas kažką padovanos jums. Geriau pati sako, nors padovanokit kokį likerio, damų arba, pavyzdžiui, likerio. Ten spa procedūrą, arba kokius naujus auskariukus, arba miškiuko, arba bilietus į teatrą, nu kažką. Taip, nes metai bėga ir prabėga, o jūs sąskaitės, tai jums apmokėti reikės. Nu, ir dar vienas bonus patarimas. Per savo gimtadienį geriau neikit į darbą. Apsimeskit ten, kad sergat, arba kažką. Nes HR skyrius vis tiek bus visiems pasakęs, kad jūsų gimtadienis. Tai kolegos dar kokį vakarėlį suorganizuos, o mes jau išsiaiškinom, kad tarp 2:08 ir 5 jums to visai nereikia. Tai šiam kartu tiek, čia buvo Nikolė ir Nijolė. Sėkit mus, prenumeruokit, laikinkit, rodykit savo skaitmeninį dėmesį. Tarkit, kiek tau metų? Žinai, ten yra toks posakis, kiek duosi, tiek neimsiu. Nu gerai, o jeigu duosiu balinamą, išveičiamą, blizginamą į kremuką, neimsi, nori pasakyti? Nu šitą tai paimsiu tikrai ir be metų paklausimą. O jis yra 40-metė, va ir išsidavė. Nijolikiam, o Jėzu. Nu gerai, čia bajeristė.